neblogai. Dvi savaitės jau sportuoju, pilna jėga. Bus matyti rytoj, kaip savijauti. Nuotaikos kokios, aišku, po praloštų rungtynių nėra labai geros, bet nereikia žiūrėti jau dabar atgal. Ruošimės Kauno Žalgiriui ir rytoj reikia paimti 3 taškus ir nuotaikos bus geros. Tos varžybos prisiminanties, tai iš tikrųjų turėjom daug momentų ir nerealizavom tų savo progų, neišnaudojom. Tai stengsimės rytoj tą pataisyti ir tikiuosi viskas bus gerai. Motyvacija man nei prieš vieną komandą nėra, ar vienokia ar kitokia, visos komandos lygios ir aš einu laimėt varžybų ir aš žiūriu savęs, nežiūriu draugų kitų ir ruošiuosi pats, kaip visada ruošiuosi ir stengsiuosi rytoj laimėti, įmušti įvartį.